Sveiki, Lietuvos televizijos eteryje laida visiems eismo dalyviams Keliai mašinos žmonės. Drėgmė automobilyje itin nemalonus dalykas, ypač kai nuolat rasojantis langai trukdo matyti. Dažniausiai priežasčių ieškome po variklio dangčiu, bet ar pasižiūrime, kas po mūsų kojomis? Pasirodo, dėl drėgmės automobilyje neretai kalti kilimėliai. Pasiaiškinsime, kurie geresni – guminiai ar tekstiliniai. Taip pat ieškosime geriausiai drėgmę sugeriančių priemonių. Kas tai – stebuklingi purškalai, o gal laikraščiai, rankšluosčiai arba ryžiai? O kaip neretai pasitaiko? Ankstyvas rytas, skubame, šokame į automobilį, o ten staigmenėlė. Iš vidaus aprasoja langai. Dažniausiai galvos sukti nėra laiko, tad stiklą prabraukiame pirmų pasitaikiusių skudurėlių ir pirmin. Tačiau štai specialistai sako, taip stiklą tik ištepame, o automobilis rasoja toliau. Bet kokiu būdu automobilis ima rasoti ir jame atsiranda drėgmė? Pirmas meistrų klausimas būtų, kada paskutinį kartą keitėte salono oro filtrą? Na va matom, čia va metus laiko nebuvo keistas filtras. O kaip jis atrodo? Kiek jis prisirinkti? Atrodo, nu nėra dar pats baisiausias variantas, bet jau pakeisti tikrai reikia. Specialistas aiškina, oro filtrą reikėtų keisti bent kartą, o geriausia du kartus per metus. Tačiau faktai rodo, vairuotojai mažai to paiso. Esam matę, ten turbūt ir 5 metus nekeistų. Sako, man pečiukas neprapučia, nėra apiputimo į vidų. Tai kuris prapūs, kai neturi, kaip, per kur prapūs. Kaip atrodė tas filtras? Nu, jau ten visiškai. Juodas? Juodas juodutėlis, jo, visiškai buvo susidėvėjęs. Kada reikėtų patikrinti automobilyje, jei nuolat rasoja langų stiklai, netrukus aiškinsimės. O kol kas apie kur kas paprastesnius dalykus. Žvilgtelkime sau po kojomis. Kokie kilimėliai automobilyje? Guminiai, tekstiliniai ir svarbiausia, ar kartais nedrėgni? Anot ekspertų, būtent drėgni kilimėliai ir yra kone dažniausi langų rasojimo kaltininkai. Pasižvalgykime po vairuotojų automobilius, kokie jų kilimėliai. Ypač kruopščiai mašiną švarina šis vaikinas. Jo pasirinkimas – guminiai kilimėliai. Guminius kilimėlius žymiai lengviau valyti. Žiūriu, kad jie būtų biškiai įgaupti. Nu, ta prasme, kad tas purvas nepasiskleistų aplinkui, kad tai centras su objektu vanduo, nešvarumui. O štai kitas vairuotojas kuklinasi ir kilimėlių rodyti iš pradžių nenori, sako labai nešvarus. O kas kiek laiko siurbė tos kilimėlius? Kas kiek? Nu tai kas savaitę kažkur. Ar tie tekstiliniai nesušlampa ir neskleidžia drėgmės? Kaip yra ta... Jau žiemos metu tai žinoma, kad rudens metus turbūt sušlampa, o vasarą tai man atrodo patogu. Žiemą geriau būtų guminiai, iš tikrųjų. Guminiai žiemą neleis kauptis drėgmei, aiškina vairuotojas ir pasakoja, kaip drėgmė smogė kitam jo automobiliui ir žinoma kišeniai. Vieną kartą turėjau per stogą tiesiog prilėjo, tai tada jau ten viskas. Labai sunku buvo, nes reikėjo visą praktiškai automobilį ardyti, kad tą drėgmę iš tenai, nu, išsausinti, nežinau kaip. Tai kas ten per stogas keuras buvo? Violetas buvo toksai, tai... O tai va, jūs palikot, kaip sakant, po lietumą ar kaip? Panašiai. Atvažiavote išsiplauti, ar ne? Truputėlį prisikaupė čia visko, ar ne? Nu, ne, kilimėliai dar okei, čia pagrindė, vat, ryte radau paukščių. Ai, tai laimė, sako, jeigu... Atėjau nuplaut laimės. Valyti tai valyti, tačiau štai vienos iš plovyklų vadovas pastebi, kad žmonės šį veiksmą supranta skirtingai. Aiškėja, kad nežinodami į saloną drėgmę patys ir prisikviečia. Vieni plauna kaip įprasta tvarkingai, kiti daro kažkokius tai nesuprantamus veiksmus. Kaip pavyzdys, yra tekę matyti, kad išsitraukia tekstilinius kilimėlius, jie išsiplauna aukštų slėgių ir visus varvančius kilimėlius susideda į automobilio saloną. Natūraliai kyla klausimas, iš kur tada atsiranda automobilių salone drėgmė. Pasitaiko, kad dėl drėgmės pertekliaus nepelnytai kaltinamas ir pats automobilis. Sulipa su visais sniegais į automobilio saloną ir po to pradeda piktintis, iš kur salone atsiranda drėgmė, kai jie nusiplauna automobilį. Kelia klausimus, kad galbūt automobilis nėra sandarus, galbūt gumos praleidžia vandenį ir panašiai. O problema yra labai paprasta.
Jei automobilio vidų patys drėkiname, nesvarbu ar su šlapiais batais, ar su varvančiais kilimėliais, anksčiau ar vėliau drėgmė ims garuoti. Tad nenuostabu, kad vieną rytą rasime ne tik užrasojusius, bet ir aplėdijusius langų stiklus, aiškina žinovas. Be to, pasirodo, vairuotojai daro ir kitų klaidų. Išsiplovę guminius kilimėlius, vairuotojai dar plauna ir salone kilimą. Išsiplovę kilimą, drėgmės jie nesiurbė, jokiais būdais jos nešalina, o tiesiog pasmeta guminį kilimėlį ant viršaus. Tiesa, kai kurie pasinaudoja galingais plovyklų siurbliais ir drėgmę išsiurbė, bet dėl to burba plovyklų operatoriai. Juk šaltuoju metu siurbent vandenį jį šalą, ledėja, taigi dėl tos pačios drėgmės sugenda ir siurbliai. Bet pasirauskime liaudies patarimų skrynioje. Aiškėja, kad drėgmę iš automobilio turėtų išprašyti ir paprastos buitinės priemonės. O žinojot, kad drėgmę galima pašalinti, jeigu pakloji po kilimėlių laikraštį? Ne, nežinau. O ryžių žinojot, kad galima paberti? Ar pabandytumėt? Ne, gal ryžių, gal ne. Bet gal vairuotojai žino kitų būdų drėgmę ištraukti? Galbūt yra kažkokie tai drėgmės surinkėjai, nu, kaip sakykime, kaip statybininkai atlieka darbus tenai namuose ar ne, ir po statybų irgi būna pakankamai drėgna ir ten yra prietaisai tam tikri, kurie tą drėgmę surenka. Tai galbūt ir automobilį yra kažkas tai panašaus. Žinot, kad po kilimėlių galima padėti seną laikraštį ir sutrauks drėgmę. Galbūt, bet nežinau, nebandžiau, neužsiminėjau tokiais dalykais. Žinoma, tai yra sprendimo būdas, bet ilgainiui, jeigu užsimiršta tos kruopos arba tie laikrašiai, jie pradeda gesti ir skleisti nemalonų kvapą. Yra situacijų, kai papildomos priemonės drėgmei sugerti yra tiesiog būtinos. Ir jokie ryžiai, rankšluošiai ar laikrašiai čia turbūt nebepadėtų. Ypač, jei automobilis netrukus tos į lenktynių trasą. Teko keliauti su Dakaro lietuvių komandų karavanu iki Pietų Amerikos ir jie į visus automobilius buvo sukabinę tokius maišelius su sorbentais tam tikrais. Ir kai Buenos Aires uoste atsiminėjo tos automobilius, tai kiekvienas jau buvo kaip maišelis pieno litrinio toksai pripampęs. Po litrą kiekviename realiai buvo normalaus prisikaupę vandens. Patyręs automobilininkas pasakoja, priemonių skirtų drėgmei šalinti vis daugiau. Štai pavyzdžiui šios pagalvėlės. Anot žinovo, nors visos drėgmės jos nesugers, bet padėti tikrai turėtų pagerinti. Silikonė tokia pagalvėlė ir jinai tiesiog iš aplinkos pabiškį surinkinėja drėgmę. Kai jinai prisirenka daugiau drėgmės, yra indikatorius, jisai pakeičia spalvą ir jūs tada tiesiog galite ant radiatoriaus ar į orkaitę mikrobangų krosnelį dėti, išdžiovinti ir jūs vėl ją galite naudoti. Pats turbūt inovatyviausias būdas – tam tikros plėvelės, su kuriomis galima apklijuoti stiklą iš vidaus ir jos neleidžia čia būtent rasuoti stiklui. Nes tokias tikrai naudoja motociklininkai ant šalmo stikliuko, nesusiklijuoti. Išspręsti šiuos nesklandumus galima tik nuodugniai patyrinėjus savo automobilį. Pasiaiškinkime, kokiais dar būdais ir pro kur į automobilį skverbėsi drėgmė. Ir tą patį automobilio kėbulą, jeigu automobilis jau yra pagyvenęs ir pažeistas korozijos, yra nesandarų, tai ir pro ten nėra tas drėgmės, ten balos kažkokios dar kažkas, bet drėgmė jau ir kaupės renkas. Dėl ko žmonės nenori skendusi automobilių, ar ne? Tai kuriame yra prisikaupę drėgmės, prasideda pelyjimo procesai visokie, generuoja, sakysim, korozijos procesus, aktyvina visokius, kenkia elektronikai, ir ne, kompiuteriams, yra kalnas bėdų. Pasirodo, drėgmė gali kauptis ir nesandariose bagažinių durelių tarpinėse. Ar atkreipiate dėmesį, kokia jų būklė? Tai va, suplyšus paprasčiausiai tarpinė. Nuo metų, nuo amžiaus, nuo gyvenimo, nuo naudojimo šiuo atveju čia yra vairuotojo durelės. Tai jos yra naudojamas daugiausiai. Meistras patarė netingėti žvilgtelti ir po variklio dangčių. Čia taip pat galima aptikti drėgmės šaltinį. Dažnai prisirenka va šitose vietose, kur mėgsta nešvarumų lapų. Jie taip pat sulaiko drėgmę, nėra, šitas automobilis turi panoraminį stogalangį šiuo atveju, tai čia būtent per jį yra nubėgimai latak, kur vanduo turėtų išbėgti ant žemės, per ratą. Bet jeigu jie yra užsikimšę, drėgsta automobilio vidus stogas. Jei stipriai rasoja langai, drėgsta tam tikra automobilio grindų vieta, nuolat trūksta aušinamojo skysčio, o salone juntamas saldus kvapas, garantuotai bus kaltas prakiuręs vadinamasis pečiukas, tikina Tomas. Apžiūrėkime automobilį. Viduje drėgsta va šitos vietos, tiek vairuotojo, tiek keleivio pusėj. Tada jau čia yra pirmi simptomai, kad yra nesandari vidaus šildymo sistema, tai yra
tas vadinamas pečiukas. Paprasčiausias būdas dar įsitikinti, kai yra šiek tiek aprasojęs automobilio stiklas, nu, priekinis stiklas iš vidaus. Šiek tiek paimam mėginį ant savo piršto, paragaujam ir tada mes, jeigu tas skonis yra kažkiek saldus, viskas aišku. Reiškia, mes turime automobilio viduje nesandarų pečiuką, kur leidžia aušinimo skystį. Nuo to labai stipriai rasoja langai. O dabar dar kartą grįžkime prie automobilio kilimėlių. Pro pirštus į juos negalima žiūrėti ne tik dėl drėgmės salone. Ar kada pagalvojote, jog nudėvėti, netvarkingi, blogai pritvirtinti kilimėliai gali prišaukti ir kur kas didesnė bėda? Jeigu jiems tvarkingai užfiksuoti, jie patys į savęs nekelia bėdos. Jeigu jisai slankiosi po kojams, yra reikalų daug. Gali būti daug reikalų, ypač sudėtingesnėse. Pasislinkti, jisai susigrankščiuoja, pasislinka po pedalais. Pedalo eiga yra, turi tam tikrą centimetrų kažkokį tai kiekį. Tai jeigu tu pakeiši po jį suglemštą kilimėlį į kažkokį tai gniutulą, tai jisai tiesiog neturės jėgos atsirems ir tu nepaspausi stabdžio. Ar ne? Nu, čia fantazijos turbūt labai daug nereikia, tas pats kas iššokė iš lėktuvo ir parašiutas tavo neįsiskleidžia, ne? Tai tu nepaspaudi stabdžio. Verta pakalbėti ir apie kilimėlių kokybę. Kokybiškas kilimas, ar ne, kuriuos ten daro iš ėriukų kailių, ne, ten mūsų Rolls-Royce. Tai jie iš tikrųjų yra tam tikras simbolis prabangos, komforto, ar ne, estetikos, tam tikrų suvokimų. Žinoma, kad jie yra brangus, bet ar jie dirba kažkaip tai kitaip? Manau, kad ne, nes funkcija yra labai aiškiai apibrėžta ir nu, tai yra tiesiog aksesuaras. Su šia nuomone, ko gero nesutiktų automobilių aksesuarų žinovai. Anot jų, pagal automobilio modelį parinkti kilimėliai turi tvirtinimo taškus, nes slidinėja po pedalais, tiksliai priglunda prie automobilio dugno ir ilgiau nesusidėvi. O štai pavyzdžiui, pigesnių guminių universalių kilimėlių guma plonesnė, aštresnis ir jos kvapas. Tvirtinimo jau taškų nėra, yra tiesiog tam tikri rumbeliai. Kadangi nepriglunda pagal automobilio dugną, neturi tokios atramos, jie vis tiek yra linkę paslinkti šiek tiek į priekį. Neatitiks taip kaip modelinis, jisai neturės aukšto portelio, tai visas purvas, sniegas, sakykime, jisai ištirpęs gali tiesiog į pagrindinį kilimą. Nu, tada gali tiesiog atsirasti papildomai, kad jisai bus neišdžiovintas, pradės rasoti langai galbūt. Pigesni tekstilės kilimėliai taip pat bus plonesni ir netokie patvarūs, o ypač vairuojant su aukštakulniais. Modeliniai tekstilės atsparesni ir verti dėmesio, patarė specialistas. Jie turi iš dugno tokį kaip gumos pagrindą. Tai vėlgi jisai bus neperšlampamas ir neįsigersi pagrindinį kilimą susikaupusi drėgmė. Šaltajam sezonui specialistas patarė rinktis guminius, šiltajam tekstilės kilimėlius. Bet pasvarstykime, o kas būtų, jei kilimėlių iš vis atsisakytume. Pirmiausia, drėgmės automobilyje suvaldyti tikrai nepavyktų. Be to, nusidėvėtų kiliminė danga, kuri, beje, atlieka ne tik estetinį vaidmenį. Visų automobilių salonai, sakysim, iš vidaus yra padengti tam tikra ta veltininė tokia medžiaga, kuri slopina triukšmą. Leidžia komfortiškiau, sakysim, akustinį komfortą sukuria, galbūt net vibracijos tam tikrus dalykus užgesina, kur, nu, patogesnė kelionė. Tai tu sugadindamas tą vienintelį sluoksnį, ar ne, tai sugadinsi viską ir tada tas remontas tikrai bus, ko gero, sudėtingesnis ir gerokai brangesnis. Reportažo pabaigoje pakalbėkime ir apie neva stebuklingus purškalus drėgmei sugerti. Vis pasigirsta kalbų, esą tam tikros cheminės priemonės gali visiškai ištraukti drėgmę net ir iš labiausiai permirkusio automobilio. Tai daugiau, sakyčiau, yra marketinginis reikalas, nes bet kokiu atveju drėgmė papuolus į saloną, jokia chemija tos drėgmės nepašalins. Tik tai džiovinimas, vėdinimas ir jos natūralus surinkimas. Yra priemonė, kuri tiesiog apsaugo nuo rasojimo, sakykime, sumažina tą rasojimą. Vienas iš tokių niuansų, ką blogiausiai daro, tai neparuošia tinkamai pačio paviršiaus. Tai paviršius turi būti ne tik švariai nuvalytas, bet jis turi būti ir sausas. Nepagrįstų lūkesčių išvengti padės tai, jei ne tik atidžiau skaitysite etiketes, bet ir skirsite laiko automobilio priežiūrai. Norint išvengti drėgmės automobilio salone, specialistai patarė žiemą geriau nejungti vidaus oro cirkuliacijos funkcijos, orą esą geriau naudoti iš lauko. Mūsų iškvėpiamas oras yra šiltesnis oras, negu yra automobilė ir mes ko pasekoje sulaukime taip pat langų rasojimo. Dar aišku priklauso nuo vakar dienos vakaro, ką vairuotas ar keleivis veikia. Ta prasme, ką geria? Jo, būtent. Tai čia ne juokas yra, kad vat sako liaudyje? Ne, teisybės yra. Žinovai taip pat atkreipia dėmesį. Spustelėjus šaltukui, drėgmė kaupsis tikrai mažiau, jei automobilį nuolat gerai išvėdinsite.
Artėja šaltasis metų sezonas, kuomet automobilio saugumu būtina pasirūpinti ypač atsakingai. Amortizatoriai būtent jiems svarbu skirti dėmesio, ypač tada, kai vairavimo sąlygos gali tapti ekstremalios. Dažnas vairuotojas juos pamiršta. Amortizatoriai ištikrina ne tik vairavimo saugumą, bet ir komfortą. Tačiau kaip vairuotojas vizualiai, nelendant po automobiliu, gali įvertinti amortizatorių būklę? Kokie pavojai tykos kelyje, jei važinėsime su šia netvarkinga detale ir kokios esminės klaidos daromos, keičiant amortizatorius? Štai taip, tarsi bažnyčios varpų dūžiai skamba jau sugedę amortizatoriai. Artėja šaltasis metų laikotarpis, tad svarbu tinkamai pasirūpinti automobiliu. Vis dar pasitaiko vairuotojų, kurie per mažai dėmesio skiria savo automobilio amortizatoriams. Automobilio amortizatoriaus paskirtis tai yra slopinti kėbulo sviravimus kelio atžvilgiu. Jūs tiesiog galbūt važiuodami pastebite, kai automobilis kartais kelyje lyg teniso, lauko teniso kamuoliukas šokinėja, jis yra sunkiai valdomas, ko pasekoje gali įvykti nelaimingas autoįvykis. Gerai veikiantis amortizatoriai užtikrina ratų kontaktą su kelio danga ir neleidžia pakabos spiruokliams laisvai judėti. Kai amortizatoriai sutvarkyti, važiuoti patogu ir saugu. Labai paprastai. Nes iš esmės, na, jeigu taip, aš taip su jumoru parodžiu, bet tai yra teisybė. O jeigu tu ateini prie kiekvieno automobilio kampo, nu, vis tiek yra keturi amortizatoriai, tai paprasčiausias būdas pasitikrinti, tai paspausti tą kampą automobilį ir jeigu jis greitai grįžta, nu, tai yra atšoksta greitai, taip, tai reiškia amortizatorius jau nebėra, nes nu, geras amortizatorius tu turi suspausti ir jis turi lietai sugrįžti. Tai yra tam, kad nu, ratas dirbtų savo darbą. Tai, o kai jau labai blogai, tai mes matom va tokius važiuojančius automobilius. Kodėl jau nepatraukia į eismą, aš nežinau. Nes kartais nepraeina tiek apžiūrų, ten automobilis, ten, nežinau, su nedegančia lemputė, kuri gali bet kada perdegti. Nu, iš tikrųjų, žmogus sąmoningas gali pasikeisti. O bet vis dar tenka matyti mieste ir užmestėje tokių automobilių, taip nesuprantu, kaip jie važiuoja ir kaip jie ką praeina. Štai šis stendas, pasak amortizatorių specialisto Tado Kvedaravičiaus, parodo, kokia yra detalių būklė. Galima pažiūrėti, kaip veikia restauruoti amortizatoriai. Amortizatorių tikrinimo stendo pagalba ištestavom du amortizatorius, vieną blogą, kitą po restauravimo veikiantį tinkamai amortizatorių. Ir amortizatorių tikrinimo stendas mums parodė veikiančią amortizatoriaus kreivę ir netinkamai veikiančią amortizatoriaus kreivę. Taip patikrinę galim įvertinti prieš remontą ir po remontą, ar amortizatorius prieš remontą buvo restauruotinas. Ar jisai vis dar buvo tinkamas naudot, o po remonto atlikus darbus mes galim patikrinti, ar viskas tinkamai funkcionuoja ir galime jį naudoti. Amortizatorių gedimus išduoda keli pagrindiniai indikatoriai. Tai juntamas nestabilumas vairuojant, kėbulo siūbavimai, nesaugus palinkimas ties posūkiais bei kartkartėmis šokčiojantis ratai. Pagrindinis amortizatorių gedimas pasireiškia tai, kad amortizatorius leidžia alyvą, tai yra apsišlapiavęs jisai, kaip mes vadiname. Antras dalykas, atsiranda garsas, nebūdingas, pakabos, nors tarkim, kai kurie elementai yra standžiai sujungti, bet nemalonus vairuotojo garsas jį verčia sunerimti. Tai ir trečias dalykas, tada, kada amortizatorius yra sulenktas dėl kažkokio tai eismo įvykio arba staigaus smūgio į kliūtį, į duobę, į bordiūrą ir panašiai. Tačiau kaip pačiam vairuotojui suprasti, jog amortizatoriams atėjo paskutinioji? Kokie požymiai išduoda, kad vertėtų sunerimti dėl amortizatorių ir juos nedelsiant keisti? Dažniausiai paprasčiausia atpažinti apžiūrėjus vizualiai. Tai ant amortizatoriaus korpuso matosi tepalų nutekėjimai arba aplink amortizatoriaus korpuso viršų matosi besikaupiančios drėgnos dulkės. Tai reiškia, kad yra minimalus tepalo prasisunkimas ir tos dulkės esančios aplinkoje pradali prie tos alyvos. Taip pat, keičiant automobilio ratus, kas sezoną, nusijėmus juos, nesunku pasižiūrėti vizualiai, kokia jų būklė, ar yra kažkokie tepalo prasisunkimai. Kitas variantas, važiuojant, jaučiamas per didelis kėbulo sviravimas. Tai tarkim, stabdant automobilio priekis per daug smenga žemyn, arba atliekant posūkius, jaučiamas didelis kėbulo sviravimas į šonus.
Dėl amortizatorių defektų tampa pavojinga vairuoti, sako specialistai. Todėl ignoruoti jų būklės neverta. Tačiau kas gali nutikti, jei važinėjame su sugedusiais amortizatoriais? Jis nevaldomas yra. Jei, nu, va, toks automobilis, tas įbojantis, jis tiesiog nevaldomas, nestojamas, nepasukamas. Ir aišku, vėlgi čia aš neku per savo lenktyninko prizmę, nu, tai tokių, pamatau tokį automobilį, tai baisu jį ir lenkt. Jau labai planuoju, kur aš jį norėsiu apsilenkti, nu, nes tu supranti, kad žmogus, nemanau, kad jis padarys automobilių, ką jis norės padaryti. Siūbavimas yra tik diskomfortas, bet tai yra puikia indikacija atpažinti, kad amortizatoriai yra susidėvėję. Kaip minėjote, mieste važiuojant greitis yra nedidelis, bet mieste mes atliekam labai daug manevrų palyginus su užmiesčio keliais. Taip pat mieste visą laiką yra galimybė, kad pėstysis gali žengti kelią. Tokiu atveju reikės staigiai stabdyti ir bandyti išvengti manevro, o kuomet amortizatoriai tinkamai neveikia, padidėja stabdymo kelias ir yra gerokai sunkiau išvengti tokių ekstremalių situacijų. Didesnė rolė automobilio valdymui atlieka priekiniai amortizatoriai, kadangi priekiniai ratai atlieka krypties keitimo funkciją ir jiems tenka didesnė apkrova stabdant. Tačiau esant netvarkingiam galiniam amortizatoriam, netikėtai gali, taip liaudiškai tariant, pabėgti automobilio galas posūkio metu. Tokiu atveju išvengti autoįvykio yra pakankamai sunku. Inžinerijos katedros vedėjas demonstruoja amortizatorių bandymų stendą, kuriame neišmontavus amortizatorių galime patikrinti, kaip jie veikia. Bandymo stendas šitas leidžia tikrinti amortizatorius, kurie yra automobilyje įmontuoti, nereikia jų išmontuoti ir pabandyti. Tai principas šito stendo veikimas yra toks, kad juda plokštės, jos juda aukštyn žemyn ir užvarius automobilį, tos plokštės vibruoja nuo 0 iki 25 Hz tokiu dažniu ir matuojama, kaipgi yra prispaudžiamas ratas prie tų plokščių. Vadinasi, po tomis plokštėmis yra svorio arba slėgio, galima sakyti, jutikliai, kurie jaučia, kokia jėga yra slegiamas tos plokštės. Ir kada prasideda plokščių vibracija būtent, gali būti taip, kad jeigu amortizatoriai yra blogi, tas ratas tam tikrų momentų paims ir pašoks nuo tos plokštės. Tai vat, būtent tą prispaudimo jėgą tie davikliai matuojantis ir parodo paskui ekrane, kokia yra ta prispaudimo jėga, kaip jinai pasikeitė, sakykime, keičiantis dažnį, tam sviravimo dažnį. Tai vat, ir pagal tą būtent prispaudimo jėgą ir yra sprendžiama, ar amortizatoriai geri ar ne. Automechanikas Dainius demonstruoja, kaip tinkamai ir su kokiais įrankiais galima pasikeisti amortizatorius. Pačio keitimo, sakykime, tiek amortizatoriaus keitimo metu, tiek spyruoklės keitimo metu, griežtai vengt naudot pneumo įrankius, būtent surinkimo metu. Tai, ką dažniausiai daugelis daro klaidų, dirbant su šitais įrankiais. Išmontuojant visą šitą mazgą, ta prasme, suspaust spyruoklę, kad amortizatorių pakeist, kad pakeist apsaugą, taip, iš esmės, pneumo įrankius naudot galima, nes vis tiek jisai bus tas amortizatorius keičiamas. Šiuo atveju jisai keičiamas nebus. Technikinės apžiūros metu buvo pastebėta, kontrolieriai pastebėjo, kad yra suplyšę amortizatorių apsauginės gumos. Čia yra labai svarbi detalė, kadangi nesant šitoms apsauginėms gumoms, papuola purvas, vanduo, žiemą aišku sniegas ir visi kiti nešvarumai ir būna pažeistas amortizatoriaus šitas blyžgantis paviršius, pačios strypo. To pasekoje sumažėja jo darbingumas. Tai dabar parodysiu, ką negalima naudoti pneumo įrankių, nes labai galima greitai sugadinti amortizatorių. Nes sukant su pneumo įrankiu, labai stipriai greitai sukasi pats amortizatoriaus šitas blyžgantis kotas. Apačioje yra riebokšliai, jie aišku keičia savo savybės, keičia struktūrą, dėl ko pasekoje vėlgi amortizatorius gali pradėti leisti skystį. Suspaudinėt taip su pneumo, kadangi čia amortizatorius veikimui nieko neįtakoja. Suspaudžiam spyruoklę. Dabar ko negalima daryti, negalima atsukinėti su pneumo įrankiais visų šių dalykų. Negalima. Tam turi būti yra skirti specialūs įrankiai ir prie amortizatoriaus yra dirbama išmontuojant
tik tai rankomis. Šiuo atveju palaikomasis raktelis, tas raktukas. Ir visas šitas mazgas yra išmontuojamas gražiai tik tai su rankų pagalba, jokių pneumo įrankių. Amortizatoriai gali būti tepaliniai ir dujiniai. Kokie jų skirtumai? Amortizatoriaus tokia paskirtis yra, reiškia, į vieną pusę jisai lengvai juda, į kitą pusę sunkiau juda. Reiškia, yra tam tikri voštuvų sistema, tam tikra, kuri leidžia lyvai į vieną pusę tekėti laisvai, į kitą pusę su pasipriešinimu. Ir tokia sistema vat, būtent ir priverčia nuslopinti tos virpesius. Tai pirmieji būtent buvo tie tai vadinami tepaliniai, kaip minėjau, ir būtent tas skystis perdudamas iš vienos talpos į kitą talpą ir taip vat, tie sviravimai yra nugesinami. Dabar tobulėjant amortizatoriams atsirado tokie tai vadinami dujiniai amortizatoriai. Tai vadinasi, kada yra naudojamos dujos ir tos dujos irgi atlieka tokį slopinimo vaidmenį kaip ir tepalas. Tai na, jie šiek tiek yra kokybiškesni skaitosi ir geriau slopina tuos virpesius. Čia yra mitas. Tiek vieni, tiek kiti turi alyvas viduje, kadangi alyva yra skirta sukurti tam pasipriešinimui amortizatoriuje. Tiesiog žmonės dažnai tuos dalykus maišo, kadangi dauguma naujų automobilių amortizatorių ir naujai pagamintų amortizatorių yra užpildomi dujomis, tam, kad tepalas mažiau putotų, važiuojant, tarkim, nelygių žvirkelių, kuomet amortizatorius turi daug judėti, dėl tų sviravimų tepalas pradeda putot. Kuomet į tepalą yra į amortizatorių pripildoma dujų, tas slėgis viduje neleidžia tepalui suputot, dėl to amortizatorius išlaiko reikalingas charakteristikas geriau. Amortizatoriai susidėvi laipsniškai, tad važiuoti nepatogu tampa ne iš karto. Ruošiantis žiemos sezonui verta patikrinti, kaip veikia šios svarbios detalės. Dėkoju, kad buvote kartu. Visas mūsų laidas galite pamatyti LRT LT mediatekoje bei apsilankyti mūsų Facebook'o puslapyje. Pasimatykime ir kitą sekmadienį tuo pačiu laiku. Saugokite save. We'll be right back.